First of all, congratulations, Neves. They deserve this win. They came ready. They had very good feeling. They scored tough shots. So congratulations for Neves. From the other side, I said also before the game to the interview, and I said this to the players on Friday, that this game will be the most difficult game for us. And so far, I am here from day one. I expect that it will be a very difficult game. I know that it's not easy mentally after two overtime against Žalgiris to play home after 4 days and to be ready physically and mentally to win a game that has must before. Maybe it's my mistake that I didn't give this, you know, warning to our players to be alert for a difficult game. And I think it was clear that we was late in every reaction. A lot of mistakes, mentally mistakes from everyone. But this is basketball. We need to face it. We need to see our mistake. And we had one great run, 8 wins. We lost at home, that of course we feel bad, but we need to go on. Tai trenerio komentaras apie rungtynes sveikina visų pirma Kėdainių Nevėžio bet komandą. Jie nusipelnė pergalės, buvo pasiruošę šioms rungtynėms, pataikė ir gan sudėtingų metimų. Iš kitos pusės prieš rungtynės sakiau savo žaidėjams, kad šios rungtynės bus sunkiausias nuo mano atėjimo į Klaipėdos Neptūno komandą. Žinau, kad sunku ypač po tokių rungtynių prie Žalgirį, kai po 2 pratesimų laimėjome, būti pasiruošus tiek fiziškai, tiek emociškai. Galbūt mano klaida, kad tinkamai neperspėjau apie sunkias rungtynes, kurie žaidėme šiandien. Buvome per lėti daugelį pozicijų, tiek puolime, tiek gynyboje, bet turime pasitaisyti ir žvelgti į kitas rungtynes tinkamiau. Yes, seems like Neptūnas was real Neptūnas only on the first quarter on this game, especially on the first 5 minutes. So after you think team just lost energy, it was not that fresh as we expected. To be honest, we need the quality minutes from everyone on the team. It was one game that on the previous game, our veterans play close to 40 minutes. To keep this intensity and to play against one team that they play great on the last period, they have great feeling, they don't have anything to lose. To keep this intensity, we need to have more players to play in higher level. And this is something that if we want to keep him going and to be ready for the playoff, we need to prepare for this. Klausimas buvo treneriui, kad atrodė, kad Neptūnas žaidė tik pirmo kėlinio minutėmis, gal nebuvo šviežus ir pasiruošę šiai dvikovai, tai treneris sakė, kad atvirai reikia turėti visus žaidėjus nuo pirmų minučių, praeitose rungtynėse veteranai žaidė ir tik 40 minučių ir jiems atsistatyti yra gan sudėtinga po 4 dienų. Kitas žaisti rungtynes. Kėdainiai šiuo metu neturi ko prasti, jie pastaruoju metu žaidžia tikrai neblogą krepšinį, o mūsų komandoje, kaip ir sakiau, turi būti pasiruošę žaisti visi ir ne tik, kurie žaidžia startinio penkietą, bet ir kurie kyla nuo atsarginių suolelio. It was not the first time when Janavičius starts from the bench and then joining to the game why you make this decision? It was only tactical. He played on the previous game 40 minutes. Matas, he's always focused on defense. They have one great player, Ebo, that we would like to give him pressure. I think the beginning was very good start, with good pressure on the ball. That was something that we mentioned that we would like to have. And that was a clear tactical decision. And,
Klausimas buvo apie tai, kad Žygimantas Janavičius ne pirmą kartą kilo nuo pradeda rungtynių startinio penkito, bet pakilo nuo salelio. Tai treneris minėjo, kad tai buvo taktinis žingsnis. Matas visada gerai susifokusuoja gynyboje, gali parti ir norėjome šiuo žingsniu daugiau paspausti į žaidėją Ebo. Tai kaip ir sakiau, tai visiškai taktinis žingsnis. Yeah, and maybe you can say some words about team new player Kampiridis. He's only 2 days with us. We would like we want one more player in position 3 to give us a defense and a rebound. He's a great shooter. We try to find one role player. I didn't want to change anything on the chemistry on the team. We have great chemistry. We are practicing very good, and we need one more piece. To our system, and I think he will be easy to adjust. He has this characteristic that we try to find, and we will see at the end how we will try to put him in our team. Klausimas buvo apie naują žaidėją, Georgijos, tai treneris sakė, kad jis dar tik 2 dienas su mumis, šiuo žingsniu norėjome pagilinti savo rotaciją, komandoje turime gerą chemiją, tiesiog reikėjo tokios dar vienos detalės, dar vieno rolinio žaidėjo, tai treneris mano, kad jis turėtų gerai įsilieti ir bandysime per artimiausias dienas tai padaryti. Labas vakaras, sveikinam Nevėžis Optibet žaidėjus su pergale. Tikrai smagu laimėti Klaipėdui. Žinom ir matom, kaip komanda žaidė prie naujojo trenerio ir kokias pergalės pasiekė, tai mums iš tikrųjų labai salita pergalė ir tiek. Kokie tie pagrindiniai akcentai lėmė pergalę prieš, galima sakyti, karščiausią dabar lygos komandą? Manyčiau, trečio kėlinio gynyba. Kad ir kaip mes nesam tą gynybinę komandą, atakuojam anksti, mūsų rungtynėse dažniausiai būna labai daug atakų, tai manau, kad trečio kėlinio gynyba, neleidom įmesti antrojo šansų taškų visą antrą pusę, buvo įmetę 10 taškų per 2 kėlinius, antroj pusė atsikovojo tik 2 kamulius Neptūnas, bet jų nepavertė taškais, tai manau, va, tie kertiniai momentai, O polime, tai kaip ir kažkiek tai planam, mes negalim įsiklampinti į lėtą pozicinį žaidimą, nes Neptūnas tikrai paskutiniu metu labai agresyviai gynasi ir jeigu mes bumsėsim tą kamuolį ir darysim ilgas atakas, tikrai yra didesnė rizika davesti iki klaidos, kas ir buvo ketvirtam kelinį keletą momentų, kur prie to spaudimo tiesiog paprastose iš rankų į rankas perdavinėjom kamuolius, pametėm, tai džiugu, kad tų klaidų tokių nebuvo daug. Pergalė gal dar saldesnė, kadangi nepilnos sudėties buvot Jurgensas, Vaitkus. Tai, žinot, šiandien to momentu tu negalvoji, nėra, žinai, kad nėra Igno, žinai, kad nėra Karloso ir žaidi, tai čia kažkiek tai to saldumo nereikia jau pritempinėti, nu nėra tų daug sezonė pergalių, kad čia dar labiau džiaugtis dėl to, kad kelių žaidėjų nėra. O Vaitkus artimiausiu metu grįš? Tai Vaitkus tiesiog supykino kažkokį virusiuką pasigavęs ir atvažiavęs čia, pirmiausiai bėgo į toletą, tai supratom, kad nežais. Tai ta prasme nėra traumos, čia negalavimas kažkoks virusas.